Po paskutinės laidos pas kolegą Rimvydą Valatką jūs parašėte Facebook'e ir iškelite kelis klausimus, kuriuos aš adresuoju jums atgal. O jūs klausėte taip, kodėl kontrabandos vadeivos, turintys ryšių ir Baltarusijoje, ir mūsų teisėsaugoje, yra nebaudžiami, vienas klausimas. Kitas klausimas, kodėl nesiaiškinama jų įspūdingų turtų kilmė, o kai vietos pareigūnai pradėjo tai aiškintis, patyrė spaudimą iš Vilniaus ir byla iš jų buvo paimta. Čia yra jūsų kitas klausimas. Paprastai mes žurnalistai, kai klausimus keliam, ieškome juos atsakymus. Taip, aš irgi ieškojau. Kaip jūs juos šiai dienai atsakytumėte? Jau tai ne pirmas, noriu pabrėžti, mano tyrimas, tai 23 metais rašiau, kad oro erdvė yra skylėta, kad jau dronai skraidinamos dėžės su cigaretėmis. 23 metų pabaigoje pradėjo kilti balionai, tai tą temą domiuosi 2 metus. Esu susipažinus ir su vietos jau gyventojais, nes ne iš kabineto darau, o važiuoju į vietą, kalbuosi su vietos gyventojais, su vietos pareigūnais. Ir žinau tą situaciją, žinau, kas ten tie šulai, vadeivos, kiek yra grupuočių veikia pasienyje. Žinau jų pavardės? Žinau tos pavardės, kai kurių inicialus buvau paviešinusi. Vietos gyventojai puikiai pažįsta tos žmonės, iš jų prabangaus gyvenimo būdo, kurį jie atvirai demonstruoja. Iš jų automobilių, kurie verti kaip butai, galima butus nusipirkti už tokias sumas, kuriuos jie taip pat atvirai demonstruoja, važinėdami, tarkim, Šalčininkų gatvėse, gazuodami. Iš to, kaip jie leidžia fejerverkus po policijos komisariato langais, atvirai kontrabandininkai švenčia tai, kad spaudimą patiria pareigūnai, kurie bando taršyti tuos vadeivas ir aiškintis jų kilmę. Tai ta problema yra, jos nematyti negalėjo, jinai buvo viešinama ir iš tiesų tie vadeivos, kaip ir sakiau, yra žinomi, tiesiog nėra noro ir valios, o galbūt ir stoguojama yra. Tai aš būtent apie tą korupciją rašiau, kuri veda į aukščiausias teisėsaugos viršūnės, nepaslaptis. Ir aš tai žinau, kad vienai iš grupuočių vadovauja buvęs pareigūnas. Taip, gal nustepsite, bet taip yra ir tie ryšiai yra susiję, kadangi tie ir buvę pareigūnai turi ryšių dabartiniai teisėsaugoje. Tai štai tai yra gilios šaknis, todėl jas išrauti nėra taip paprasta, bet reikia noro. Ir buvo pareigūnai, kurie tai norėjo padaryti, bet jie iš karto iš Vilniaus patyrė spaudimą. Stoguojama, sakėte, tai yra, turi stogus. Tie stogai jums žinomi? Stogai taip pat yra žinomi, yra tarpininkai, kurie atstovauja kontrabandininkam, vyksta į Vilnių. Viename prekybos centre vyko susitikimai su veikiančiais pareigūnais, vyko susitikimai ir su buvusiu labai aukštų pareigūnų teisėsaugos, kuris vėliau ėjo į policijos departamentą. Tai ir po to buvo tie pareigūnai patyrę spaudimą. Tai tos pavardės yra žinomos ir vietos pareigūnam. Yra žinomos ir kriminaliniai policijai, tačiau nėra valios. Politikams žinomos tos pavardės? Tarkim, tiem politikam, kurie kontroliuoja teisėsaugą. Jeigu jie norėtų, tikrai jas žinotų, tas pavardės, nes vietos pareigūnai tas pavardės žino. Tai tiesiog tai yra taip vieni kitai susiję, taip apraizgė toks voratinklis. Politikai yra tame voratinklyje? Aš dabar tai aiškinuosi. Tai dabar tas etapas, kai taip, aš labai noriu. Stogų stogai nėra politikai. Taip, nėra kažkur tai politikai, bet netmestina, kad gali būti kyšiai buvo vežami ir ten.